Nusigręžę į kairę pusę nuo Petro Cvirkos paminklo, regime štai Pylimo gatvę ir ten esantį žydų bendruomenės pastatą. Pylimo gatvė 4. Pylimo gatvė 4 pasakoja ne tik apie Lietuvos žydų bendruomenės istoriją, tačiau ir apie vieną įdomų asmenį, Tadeušą Rostvorovskį, architektą, grafą, kuris, kaip Tomas Venclova rašo savo knygoje Vilniaus vardai, gimė netoli Balstogė, studijavo Petrapilyje, Krokuvoje, Münchene ir Paryžiuje, apsigyvenęs Vilniuje daug statė, mieste ir apylinkėse. Ir šiandien, kaip rašo Tomas Venclova, Vilniuje mes galime matyti daug jo paliktų pastatų. Tai ne tik Pylimo gatvė 4, bet ir Vilniaus geležinkelių pastatas Basanavičiaus ir Mindaugo gatvių sankirtoje, Švento Jurgio viešbutis Gedimino prospekte, taip tas viešbutis, dabar jau nebe viešbutis, tiesa, ant kurio stogo regime Švento Jurgį kovojantį su Slibinu. Taip pat daugiabučių namai, Sodų gatvė 17, Šopeno gatvė 1. Tadeušas Rostvorovskis pastatė ir kelis gyvenamuosius namus. Ne tik šį Pylimo gatvė 4, bet ir Sodų gatvėje 17 ir Šopeno gatvėje 1. Bet išlipę čia Islandijos stotelėje, užsukime į Pylimo gatvę 4, kur žydų bendruomenės patalpose veikia beigelių krautuvėlė, siūlanti paskanauti tikro litvakiško istorinio maisto. Skanaus!